Ir mano tikslas yra dabar klysti kuo daugiau, kad išmokti kuo daugiau ir ateityje nedarytų pačių klaidų. Ir aš manau, kad ta tikra darbo praktika tikrai labai padeda žmogui suprasti, ką jis nori veikti gyvenime. Sako, jaunystėje tu turi rasti savo ribas ir tada pasiekęs tas ribas bandyti nebeprieiti prie jų. Tikslas yra kuo daugiau išmokti, kad ateityje galėčiau jau išmoktas pamokas naudoti ir iš to daugiau užsidirbti. Kaip nebijoti investuoti. Labas, Matai, man labai malonu matyti tave mūsų Workland studijoje. Malonu, Laura, ačiū už pakvietimą. Šiandien pasikalbėsime apie investavimą. Ir kiek jau metų tu domiesi investavimu? Tai dabar jau bus 6 metai, nes nuo 12-13 kažkur domiuosi, aktyviau gal nuo 14-15, kai jau labiau apie investavimą domėjausi, ne tik spekuliavimo opcionais. O kokia čia yra pradžia, nes dažniausiai žmonės sako, kad perskaičiau knygą arba, nežinau, pamačiau kokią nors labai turtingą dėdę ar ten tetą, kuri įkvėpia. Taip, tai kaip vaikas, visi vaikai mato internete turtingų dėdžių, turtingų tetų, kur irgi galvoja, kad noriu tiek turėti pinigų, užsidirbti, nusipirkti daugiau ar ten ledų, ar kokį žaidimą, ar Lego. Ir iš esmės mano pradžia irgi tokia buvo, kad pamačiau, kad noriu daugiau pinigų, verslui kurti dar nesijaučiau pakankamai protingas, tai nusprendžiau internete pamatęs galimybę opcionais pradėti spekuliuoti. Tai yra tokia išvestinė priemonė, kada, sakykime, gali labai daug užsidirbti ir labai daug prarasti. Ir iš esmės, prisijungiau prie Discordo serverio, kur man žmonės turėjo pasakyti, kada pirkti, kada parduoti. Ir iš esmės praradau visus pinigus. Tai kokios čia sumos? Gerai, už serverį sumokėjau 50 €, kas tuo metu buvo kažkokia ketvirtadalis mano visų santaupų, kaip 13-12 metų vaiko. Iš visų močiučių gimtadienių sukauptų ir tada man pasakė, kad iš esmės su tuo 150 kiek liko galėčiau tapti milijonierius per kelias savaitės. Tai ir aš ir patikėjau, aš jau visiems gyriausi, kaip jau po kelių savaičių bus milijonierius, čia milijonai procentų ateis greitai. Ir iš esmės pradėjau spekuliuoti, praleisau kasdieną apie 8 valandas žiūrėdamas, kaip juda tie grafikai, kaip juda mano pozicijos ir iš esmės per mėnesį 2 viskas nuėjo žemyn, nes vis tiek, net jeigu ir būdavo sėkmingi tam tikri signalai, tai būdavo, kad tu vėliau įeini arba anksčiau išeini ir tada nepaklausai, arba ten vėliau tau patvirtina tą užsakymą tam tikro opcioną ir tada praradau visus pinigus iš esmės vien dėl to. O gali ir paaiškinti, kas yra ta prekyba opcionais žmonėms, kurie absoliučiai pirmą kartą girdi, tu eini pasijungi kažkokią platformą, sujungi su banku, įdedi pinigų ir that's it, ar kaip? Iš esmės tu prisijungi prie brokerio savo, per kurį gali nusipirkti ir akcijų, ir išvestinių priemonių iš akcijų. Tai reiškia, kad tai yra tam tikras kontraktas, kuris, kurio kaina juda priklausant nuo akcijos kainos judėjimo. Tai opcionai, pavyzdžiui, iš esmės ten gilių kaip veikia neaiškinsiu, bet iš esmės jeigu pakyla akcija procentų, tai opcionas gali pakilti ir 100%. Ir tas taip pat nukristi. Tai tu tiesiog labai pagreitini tą procesą ir tai jau labiau žiūri ne ilgalaikės tendencijas. Aišku, yra opcionų, kur gali tai daryti, bet ką aš dariau, aš pirkau labai trumpalaikius opcionus, kur tą pačią dieną aš norėjau pirkti, parduoti tam 5 minučių intervalais. O kaip tada į tave tėvai žiūrėjo, aplinka? Tai mano tėvai iš esmės sakė, taip gali pabandyti pažaisti. Ten močiutė gal ten 50 € papildomų davė per gimtadienį, sako, grąžink man ten daugiau. Ir iš esmės ir tada aš viską praradau ir susitikau su tokiu žmogum, visai senu, kuris neturėjo vaikų, bet labai ilgai jau buvo investavęs į tiesiog akcijų rinkas, be jokių išvestinių priemonių. Ir jis pasisiūlė, mes susibendravom, pasisiūlė mane pamokyti. Ir iš esmės, taip ir prasidėjo. Tai jis mane 3 metus, kiekvieną šeštadienį, 3 valandas vakare mokydavo investavimo. Ir iš esmės tai buvo viskas: ekonomika, investavimas, finansai ir daugiau. Bet čia tu pats tas žmogus susiradai, ar tau kažkas patarė ir kaip tada ieškoti? Tai Discordas iš esmės yra platforma, kur tu gali ir susirašinėti, ir susiskambinti, ir daug žmonių tai gali bendrai daryti. Tai tas žmogus tiesiog ten sėdėjo, nes jis irgi norėjo pažiūrėti, čia daug žmonių uždirba per opcionus, gal ir jis gali kažkaip tą galimybę išnaudoti. Nors visas jo turtas iš esmės buvo ilgalaikiam investavime. Tai jam irgi nelabai pasisekė, nes jis irgi nelabai suprato, kaip čia viskas veikia. Ir jis nusprendė likti prie ilgalaikio investavimo ir sako, Matai, jeigu nori, galiu tave pamokyti, nes irgi dabar turiu daug laisvo laiko, vaikų neturi, tai norėjo kažkam kaip ir žinių atiduoti.
Tai aš kaip ir asmens duomenų nieko neturėjau duoti, tėvai iš pradžių biškai bijojo, Aš galvoju, bet iš esmės nieko neprašė, nieko nereikėjo pasirašinėti ir tiesiog... O kaip vyko tavo mokymas? Sakai, per savaitę ten kelias valandas tam skirtas? Jo, tai šeštadienis iš esmės būdavo tam skirtas, kad aš ryte atsibusdavau, paskaitydavau naujieną savaitės, pažiūrėdavau tam tikras akcijas, jų judėjimus, tada padarydavau namų darbus, ką iš kitos savaitės davė mentorius ir tada prisijungdavau prie kažkur 3 valandų paskaitos, ką jis jau būdavo suplanavęs, mes ten analizuodavom kompanijas, jis man teoriją pasakodavo ir ta kartais būdavo dar kažkur egzaminai, kurie ten 10-20 valandų užtrukdavo, nes ten reikėdavo padaryti prezentacijų, tyrimų ir panašiai. Ką tau šiandien dieną investavimas reiškia? Tai yra papildomos pajamos, pagrindinė veikla ar hobis? Tai man asmeniškai yra turbūt visi 3. Tai yra labiau kaip ir hobis, kad man tai įdomu daryti, kažkiek papildomų pajamų, bet kodėl aš tai darau, kad išmokti, nes mano dabar tikslas yra išmokti kiek mano daugiau, kol dar mano pajamos yra pakankamai žemos, kaip ir daugumos tik pradėjusių pilnametystę žmonių. Ir iš esmės mano tikslas yra kuo daugiau išmokti, kad ateityje galėčiau jau išmoktas pamokas naudoti ir iš to daugiau užsidirbti. Jeigu aš norėčiau dabar tiesiog užsidirbinėti, aš pirkčiau indeksus, palikčiau ir net negalvočiau, bet man tam tikras interesas ir asmeninės yra. Bet indeksus pirkdamas, tai tu nesitikėtum dabar iš karto gražos, tikėtumės po daug metų. Jo, tai iš esmės tu perki labai diversifikuotas priemonės, daug akcijų krepšelius ir tu tikėsi gauti apie 9% per metus ateinančius daug metų. Ką aš darau, aš bandau truputėlį labiau rizikuoti, ieškoti specifinių kompanijų, investuoti vietoj 500 į 10 kompanijų ir tikėtis kažkur 15-20% per metus. Šiandien dienai tu, galėčiau taip pasakyti, kad šiandien dienai tu vadovauji Jėzuitų gimnazijos fondui. Taip. Papasakok apie tai. Tai esame toks kaip ir pirmasis mokyklos neliečiamo kapitalo fondas Lietuvoje, kai kurie sako ir Europos Sąjungoje. Ką mes darom, mes iš esmės iš rėmėjų gauname paramą mūsų gimnazijai, mes ją investuojam ir tada pačių investicijų neliečiam, o tik grąžą gautą naudojame vykdyti paramos projektus. Tai iš esmės čia yra Amerikos ir laiko patikrintas modelis, kada didžiausi universitetai pasaulyje ir mokyklos gali naudoti šio modeliu, kad egzistuoti šimtus metų, kai yra parama niekada neišvaistama, o naudojama tik ta grąža. Ir tada yra sukuriamos milžiniškos organizacijos, kurios gali pilnai save palaikyti ir mūsų toks tikslas ir būtų, kad Vilniaus Jėzuitų gimnazija, kuri ugdo gabiausius Lietuvos mokinius, turi gabiausius Lietuvos mokytojus jaunus, kad ji galėtų išaugti iki organizacijos, kuri gali pilnai save palaikyti tik iš to fondo, o viską, ką papildomai gauna, naudotų Lietuvos labui ir inovacijom. Man, taip, klausant iš šalies, atrodo kaip amžinas variklis, žinai, kiekvienais metais baigia mokiniai ir tie baigia mokiniai po to tampa rėmėjais. Tai kiek tų metų, tai tų rėmėjų vis daugėja. Teisingai? Tikėkimės. Tikėkimės, bet kokie dar užsienio universitetai tokias praktikos turi, nes man atrodo pirmasis Lietuvoje tai buvo Vilniaus universitetas, ne? Tai buvo pirmasis universitetinis fondas, buvo dar ateitininkų neliečiamo kapitalo fondas, tai čia Lietuvoje iš viso pirmas toks atsiradęs, nėra toks viešas, bet iš esmės užsienyje tai naudojame už 100 metų, Harvardo fondas virš 50 milijardų, Yale'o fondas virš 40 milijardų, turi visą katalikų bažnyčią bendrą fondą, turi laikraščiai Amerikoje savo neliečiamų kapitalo fondus. Tai iš esmės yra praktika, kuri Amerikoje yra labai paprasta, kad mūsų kompanija, mūsų organizacija, jeigu nori išgyventi ilgai, mums reikia rasti būdą ne tik pasikliauti, kad kiekvienais metais ateis naujas žmogus ir mums paaukos, o išnaudoti tai, ką mes jau dabar turime, kad galėtume ir kitais metais išgyventi. Tai iš esmės tai yra labai logiška praktika ir turbūt, kad tokią pradėti, tau jau reikia turėti kažkiek dabar, kad išgyventi ir jau, kad galėtų mąstyti apie ateitį. Nes labai daug Lietuvos mokyklų, jiem reikia dabar išgyventi, jie negali galvoti dar apie 20 metų į priekį, jiem reikia dabar pravalgyti. Tai mes turėjom labai gerą galimybę, kad mūsų gimnazija gerai susiplanavus finansus, kad jau turėjus stiprų visai pagrindą, mes jau galim galvoti apie ateitį ir apie inovacijas. O kur tai tokias ateities galimybės matai šiaip Lietuvos kontekste, kur galėtų būti investicijos, bet jos dar nevykdomos? Tai iš esmės, ką mes dabar labiausiai skatinam, ugdom, tai yra gabiausi mokiniai ir jauni mokytojai. Tai dėl mokinių Lietuvoje dabar yra labai skatinami ir finansuojami mokiniai, kurie neturi daug turto, bet tai iš esmės yra bendrai pasirenkama visa mokinių populiacija. Taigi nėra, kad per mokinį tos investicijos yra labai dažnos. Tai mūsų gimnazijoje jau tas neturtingų mokinių fundavimas yra jau pasirūpintas. Mes bandome pažiūrėti, kaip mes galim dar labiau įgalinti tuos, kurie
siekia daugiau, nes tai labai dažnai kainuoja daugiau irgi. Nes mes turime mokinių, pavyzdžiui, viena mūsų stipendantė dabar laimėjo 3 vietą tarptautinėje matematikos olimpiadoje, tai yra jauniausia visų laikų laimėtoja, 3 vietos būtent tos olimpiados, tai yra didžiausia pasaulinė olimpiada ir jai reikėjo labai daug finansavimo. Mes gal skiriam mažą dalį to, bet mūsų ilgalaikis tikslas, kad mokiniai galėtų įsigyti labai brangius užsienio vadovėlius, galėtų skristi, kuriem reikia, kad išnaudoti savo galimybes ir savo protą, kad jie galėtų nusipirkti kokius reikia kursus, priemonės, nes visa tai reikalauja daug lėšų, nes tikrai mokiniai nori gauti daugiau, negu ką jie dabar gauna galimybių prasme ir ką jie gali išmokti. Ir labai daug mūsų mokinių jau yra pabaigę mokyklos kursą, eina universitetinius kursus, kur vadovėliai iš užsienio gali kainuoti 100 eurų. Taip pat yra jauni mokytojai, kurie dabar turi dirbti per kelius darbus, kad galėtų tvariai oriai gyventi. Ir tai sumažina pirmą jų kokybę mokymo pagrindiniam darbe, o antrą tai nebeleidžia jie mokytis. Tai ką mes norim padaryti, mes norim suteikti papildomas stipendijas pragyvenimo ir taip pat finansuoti papildomus mokymus, kad mokytojai turėtų papildomai save edukuoti, kad galėtų sukurti gražesnę Lietuvos ateitį. O tiek mokytojų, tiek studentų yra papildomas įsipareigojimas, ką grąžinti mokyklai, kai mokykla į jį investuoja? Ne. Iš esmės mūsų kaip ir toks tikslas yra, kad pavyzdžiui jaunas mokytojas ateina pas mus, mes jiems reikiam finansavimą, edukaciją ir mes ir norim, kad jeigu jis po Lietuvą eis, kad jis galėtų edukuoti ir kitus mokytojus, skleisti gerą žinią po kitas mokyklas, mes tikrai neužrakinam nieko. Ir taip pat galvoja ir mūsų gimnazijos direktorė, kad mes norim paruošti geriausius mokytojus ir mokinius ir kad jie padėtų visai Lietuvai. O kaip investavimas skiriasi mokyklos fonde, už kurį tu atsakingas esi, nuo tavo asmenio? Tai mūsų mokyklos fonde yra investavimo komitetas, tai yra 5 valdybos nariai, kurie yra Lietuvos fondo profesionalai. Tai iš esmės vien tas, kad jie yra truputėlį vyresni, turi daugiau patirties, skiriasi rizikos supratimas, nes mūsų fondo tikslas yra stabilizuoti gimnazijos finansus ir kasmet duoti tam tikros paramos. Tai reiškia, kad mes negalim turėti metų, kur mes krentam 30%, kaip mano asmeninis portfelis gali, dėl to, kad mes vis tiek turime įsipareigojimus. Ir mes pagal tai ir matuojame mūsų riziką, kiek mes norime jos, kiek mes norime uždirbti gerais metais, kiek mes galime prarasti blogais. Ir mūsų ilgalaikis tikslas yra gauti apie 8% per metus, neturint labai prastų metų. Tai 22 metais, kai viskas labai krito, mes sėdėjom aplink nulį, tai mes vis tiek nepraradom mūsų rėmėjų pinigų. Mano asmeniniam portfelyje, aš tikrai galiu turėti ir labai prastų, ir labai gerų metų, nes tiesiog investuoju į specifines kompanijas, kurios tikrai juda daug labiau negu pati rinka. Ir man tai yra patenkinama, nes aš tiesiog ilguoju laikotarpiu žinau, kad gausiu, didelis šansas, kad gausiu didesnę negu mūsų fondo grąžą, tiesiog su daug daugiau svyravimų. O investavimas yra amžius. Ar yra čia išvalgų, kaip turėtų kiekvieną amžiaus kategoriją investuoti į ką ir kodėl? Tai iš esmės mano požiūris apie tai, kad kai aš buvau jaunas, aš tikrai nebijojau pradeginti savo santaupų, nes tai buvo 100-200 eurų ir aš žinojau, kad mano žinios tuo metu išmoktos bus vertingesnės negu 100 eurų ateityje. Dabar po truputį portfelis auga, bet vis tiek jis nėra toks didelis, tai aš labiau rizikuoju, labiau darau daugiau sprendimų, kad galėčiau daugiau klysti. Ir mano tikslas yra dabar klysti kuo daugiau, kad išmokau kuo daugiau ir ateityje nedarytų pačių klaidų. Tai aš manau, kad jauni žmonės turėtų pasinaudoti tą galimybę ir jie turėtų suprasti, kad ateityje, kai jie turės pastovų darbą, kai jie galės gauti papildomas lėšas, jie tada ir galės lengvai atgauti tuos 100 eurų, kuriuos dabar praras. Aš galvodavau, gerai, kaip man čia 10% per metus gauti, bet tu supranti, kad tai bus 10 papildomų eurų pinigai, bet iš esmės, jeigu tu galėtum išmokti milžinišką pamoką praradęs 30 eurų, tai būtų daug vertingiau. Ir tada, sensant po truputį tą mažinį riziką ir žiūri, kaip galėjau iš tikrųjų uždirbti, o ne tik išmokti pamokų. Bet jeigu taip pasirintum tom rekomendacijom, sakykime, suskirstytum į amžiaus kategorijas ir duotum tam tikrų išvalgų, nes dabar labai tarsi proteguoja visi dabar ir bankai siūlo platformas, labai daug yra laidų ir daug kas atrodo kalba. Toks savotiškas, įtarimas, matyti yra, tai kodėl anksčiau apie tai nekalbėdavo, visai, kad jie egzistuoja, bet dabar taip Lietuvoje aktualizuoja šitą temą. Tarsi neramu, tarsi, tam norėtų surinkti pinigus. Tai kokia tavo nuomonė yra? Tai iš esmės Lietuvoje po truputį didėja finansinis raštingumas ir tikiu, kad dėl to ir kalba, nes tai yra pirma, finansų rinkos tai yra puikia galimybė ne tik investuotojai, bet ir visom platformom užsidirbti ir kaip pati sakote, ir bankam ir panašiai. Bet iš esmės, tai yra priemonė žmonėm užtikrinti savo ateitį. Ir Lietuvoje
Anksčiau tai buvo daroma dažniausiai per nekilnojamąjį turtą. Manau, kad dabar vis modernėjant Lietuvai galima tai pradėti daryti ir su mažesnėm sumom per akcijų, obligacijų ir kitas rinkas. Ir iš esmės, mano manimu, reikėtų tuo domėtis. Aišku, gal nereikia visą laiką žiūrėti naujienų, nes dažniausiai naujienos iš patirties visada sako, kas bus labiausiai skaitoma, visada daug labiau užaštrina, kas vyksta rinkoje. Tai iš esmės mano tikslas yra neskaityti, arba jeigu skaitau, tai neklausyti, ką sako naujienos, likti prie savo strategijos, kurią esi nuo pradžioje nusistatęs, investuoti, nes jeigu bėgioji tarp strategijų, beveik garantuotai tu, prarasti savo pinigus. Pakalbėkime apie tas strategijas, labai čia įdomiai užlenki kampą, ne? Kokios gali būti strategijos ir ką kiekviena iš tų strategijų duoda? Iš esmės, mano kokios yra buvusios per gyvenimą strategijos, tai pirmoji buvo strategija investuoti į labai aukšto augimo kompanijas, kurios dažnai labai net nėra pelningos ir, jeigu pavyzdžiui palūkanų normos auga, jiem skolinimasis labai brangsta ir jos gali lengvai užsilenkti. Tai čia buvo pirma strategija, kada gali kompanijos akcijos kaina labai augti, gali labai lengvai kristi, jeigu ekonomika paprastės. Iš esmės 22 metais tikrai daug pinigų praradau, kai ekonomika suprastėjo, šios kompanijos dabar jau pradėjo atsistatyti. Bet tada aš perėjau į labai pigių kompanijų strategiją, tai ko ir nerekomendavau daryti, šokinėjau per strategijas, tai ieškojau kompanijų, kurios yra labai senos, pelningos, jau čia tikrai negalėtų mirti, nesvarbu, kas nutiktų pasaulyje, bet jos nebuvo pakritusios, tai jos ir nešokinėjo, nes jos pakankamai stabiliai auga į viršų, uždirba 7-6% per metus ir jau senesni investuotojai, kurie nenori žiūrėti, kad jų portfelis krenta 30 ir kyla 30%, jie gal turėtų rinktis tokias kompanijas, Coca-Cola, visokie Colgate ir panašiai, tiesiog senos kompanijos išsivyščiusios, kurios jau turi visą rinką. Kokie žinome prekiniai ženklai, Būtent. Tada, kai šitas, taip pusiau tik suveikia, bet vis tiek nebuvau patenkintas grąža, aš perėjau prie tokio viduriuko, tai yra aukštos kokybės kompanijos, nes pagal istorinę grąžą kokybė visada laimi tiek prieš augimą, tiek prieš pigumą. Tai iš esmės aš fokusavausi ant kompanijų, kurios turi iš esmės monopolijas, bet tos monopolijos yra pakankamai nišinės, tai nebuvo Google'as, Amazonas, Microsoft'as, kas yra puikios kompanijos, bet tai buvo kompanijos, kurios labai gerai moka daryti labai specifinį dalyką, pavyzdžiui, sakykime, draudimo tam tikras segmentas, kur draudžia sunkiai padraudžiamus dalykus, pavyzdžiui, modelių rankas apdraudžia. Ir iš esmės, kai kompanija moka kažką daryti daug geriau negu kitos kompanijos, tai jų akcijos kaina ir augs. Ir tu čia tokia kompanija vadini vertinga? Taip, nes aš manau, kad kompanijos, kurios angliškai vadinamos long-term compounders, ką tai reiškia, kad labai ilgą laiką savo akcijos kainą moka auginti vien dėl to, kad jų investicijų grąžos projektų yra labai aukštos, jų pelno maržos yra labai aukštos, tai iš esmės viską, ką jie daro, tampa auksu. Tai yra tokia kompanija vadinama Constellation Software. Tai yra kompanija, kuri perka mažas kompanijas visam pasaulyje, kurios turi monopolį labai dar mažesniai nišai, pavyzdžiui, golfo kamuoliukų apskaita, sakykime. Ir tada kompanija, kuri turbūt nelabai daugiau gali augti, bet ji gali labai daug tiesiog pelno grąžinti pačiai kompanijai. Tai Constellation Software perka tokias kompanijas, visam pasaulyje turi daugiau negu 700 ir moka gerai pirkti kompanijas. Atrodytų, kad klausant tavęs, kad būtent tai ir reikėtų investuoti, nes yra vertinga kompanija, tokia, atrodo, labai nišinė, bet kodėl žmonės visi neinvestuoja būtent iš to? Jo, čia yra geras klausimas, nes labai dažnai jų įvertis būna baisus. Iš esmės, Constellation Software, šita kompanija, kurią kalbu, kur tikrai turi daug savo portfelio dalies, tai čia yra toks pasakymas svarbus. Iš esmės, jie beveik visą savo istoriją, tai yra nuo 2007 metų, kada jie buvo listinguoti, ar ten aplink tą laiką, jie beveik visą laiką turėjo 50 pelno ir kompanijos vertės santykį. Tai reiškia, kad 50 metų reikėtų savo pelną grąžinti investuotojui, kad grįžtų investicija. Ir tai atrodo labai baisu, nes atrodo, bet tai čia tai pervertinta, tikrai turės grįžti, nukris ir panašiai. Ir dabar jau kiek čia, jau 16 metų, ir toliau lieka 50, 60, 70 tas rodiklis ir jis nekrenta. Dėl to, kad kompanija auga gerai, jį moka gerai investuoti, ji yra pakankamai saugi, labai protingas yra vadovas. Ir iš esmės, ką tu reikia suprasti, kad kada kompanijos įvertinimas yra per didelis, nes tiesiog ji nei augs, nei yra kokybiška,
o kada jis yra didelis dėl to, kad kompanija tikrai yra verta to didelio įvertinimo. Pavyzdžiui, Verizon yra tokia amerikietiška kompanija telekomunikacijų. Ji yra labai pigi pagal daugumos investuotojų supratimą, bet dėl to, kad ji neauga, ji yra nekokybiška tokiam ekonominiam cikle ir, ji tau negalės duoti gero pelno. Ir dėl to ji yra pigi pagal santykinius rodiklius, pagal mano asmeninius rodiklius yra brangi, nes tiesiog ji nėra kokybiška. Tas pats kalbėkim apie Lietuvos kompanijos, jos visos yra labai pigiai vertintos, bet tai irgi yra priežastis, nes Lietuvoje nėra iš išorės daug investuotojų pinigų atėję ir dėl to ir tu negali tikėtis, kad pasikeis tie rodikliai ir jos kažkodėl taps brangios. Tai tau, per daug dar Lietuvos investuotojai žiūri į įvertinimus, nežiūrėdami, kodėl jie yra tokie, kokie yra, o tiesiog, pasižiūri skaičiuką, nesidomėdami pačią kompaniją. Mes visi turime vienodą resursą, tai 24 valandos per parą. O ar norėtumėte dirbti aplinkoje, kurioje visko pasirūpinta, viskas, ko reikia, susikaupti ir pagrindinį dėmesį skirti savo darbui? Orgalant yra visų pirma patogios darbo vietos. Patogios tiems žmonėms, kurie turi didelės kompanijas ir nori išnuomoti biurą trumpam laikotarpiui, pusę metų, mėnesiui ar metam. Tai taip pat žmonėms, kurie nusprendė daryti pokyčius, pradėti savo verslą ir jiems reikia tiesiog darbo vietos ir verslo aplinkos. Matau tokį labai aišku planą ir supratimą apie akcijas, bet o kaip apie tavo asmeninį gyvenimą, kaip tu savo karjerą arba savo ateities žingsnius planuoji? Tai iš esmės jau, kai pradėjau galvoti apie finansus, atrodė, kad viskas bus aišku, bet, supratau, kad nėra taip viskas aišku. Tai, nuo mažens, kada jau pradėjau apie finansus galvoti, mano kelias atrodė tas jau daug pramintas kelias, kada tu eini į investment banking, tai reiškia, kad tu kelis metus dirbi labai sunkiai, dirbi kažkur 16 valandų per dieną, savaitgaliais, neturi jokio privataus gyvenimo, tiesiog dirbi. Ir tada tu nueini kažkokią geresnę kompaniją ar fondą ir ten dirbi mažiau, bet jau už geresnę atlygį. Tai čia toks labai pramintas kelias, visą galvojau, kad noriu štai. Bet dabar truputėlį praleidęs laiko kalbantis su tokiais žmonėm, supratau, kad tai nėra visada geriausias kelias, nes tuos 2 metus tu save išsekini iki tiek, kad tavo sveikata visiškai nueina iki nulio, tu negali turėti jokio, kaip ir sakiau, privataus gyvenimo, tu negali turėti draugysčių, negali su šeima praleisti laiko, nes tiesiog tu visą laiką dirbi. Iš tiesų dabar supratau, kad galiu į tą galutinį rezultatą nueiti ir be šito žingsnio, ką dauguma žmonių, kurie finansuose dirbti, dar truputėlį prisibijo iš viso apie tai galvoti, kad jie gali šito ir nedaryti. Ir iš esmės, ką tu gauni, bent jau kiek su žmonėmis sukalbėjęs, tu gauni santykius su žmonėm, tu pažįsti daugiau industrijos profesionalų, dėl to tau lengviau gauti darbą ir tu išmoksti tam tikrų įgūdžių. Įgūdžius galima išmokti kitur, susipažinti su žmonėm irgi galima nebūtinai per darbą arba per kitokį darbą. Tai iš esmės, kaip aš visą laiką ties tuo bandau eiti, tai yra per praktikas dabar jaunam amžiui. Tai aš buvau Nord Security, tam padėjau jiem su analize, tai čia buvo iš 9 į 10 klasę, iš 10 į 11 praeis metais buvau Contrarian Ventures, tai yra būtent fondas, kuris į startuolius investuoja, ten padėjau ir šiais metais einu į Invaldą, tai yra privataus kapitalo būtent fondą. Bet, papasakok, kaip būna, ar tu pats susirandi įmonę, ar tu keliom įmonėm rašai, kaip patys darbdaviai priima resursą visiškai nemokamai, ne? Taip. Tai yra Lietuvoje, kai kurie moka, kai kurie nemoka, dažniausiai nemoka. Bet iš esmės pirmos praktikos mano buvo, kad taip aplikavau, ėjau per visą procesą ir kažkaip gavau tą darbą, nes tiesiog įrodžiau, kad esu vertas vien techniškai to darbo ir galėčiau padaryti, ko jie prašo. Bet toliau einant, kai jau pradedi truputėlį savo tinklą plėsti, kai pradedi gal truputėlį kitokių įgūdžių gauti, ne tik techninių, tai galima ir kitaip darbą gauti. Tu gali gauti darbą per pažįstamus. Pavyzdžiui, Contrarian Ventures aš ieškojau, kaip galima, kas gal pažinotų, kaip galima būtų parodyti, kad aš galiu ir techniškai, bet ir kitaip būti ten, kitaip prisidėti. Ir iš esmės, kai tu jau ten ateini, tu turi save tikrai įrodyti, nes visa tavo reputacija, visas tavo darbas, priklauso nuo to, kaip tu ten jau galėsi dirbti. Nes patekti yra lengvoji dalis. Jeigu tu patenki ir tada darai nesąmonės, negali savo darbą gerai padaryti, tai tu gali savo reputaciją ateičiai kažkiek ir susigadinti ir tau bus sunkiau ieškoti kitų praktikų. Jeigu to pavyksta gerai, tai tau gali padėti rasti kitas praktikas ateityje ir darbą. Tai iš esmės irgi, kaip vertina darbdaviai, vertina nuo tavo kokybės darbo, kaip tu inicijuoji klausimus, ar tau iš tikrųjų įdomu, ar tu bandai daugiau išmokti. Nes darbdaviai į nemokamus praktikantus
Kartais, bet labai retai mano praktikoje žiūriu kaip į tą darbo jėgą, bent jau kiek aš esu buvęs praktikose, tai yra labiau žiūrima kaip į potencialius ateities darbuotojus. Arba čia retai, ar čia... Dažniau, bent jau pagal mano praktiką. Ir kad, jie bando edukuoti jaunąją kartą. Tai labai tikrai dažnai būna tiesiog geras tikslas. Ir tada tavo tikslas yra, jeigu jau tave priėmė, klausk kuo daugiau klausimų, bandyk padaryti tai, kas gali ne tik ir jiem padėti, bet tu ir pats daugiau išmoksi, nes taip jų tikslas ir bus pasiektas. Dabar Invaldokė esu irgi, man nors ir davė užduotį ir aš dirbu ir labai labai įdomu, bet tikrai labai siūlo klausti daugiau klausimų, pažiūrėti, kas dar galėtų būti už užduoties įdomu, nes tikslas per tą trumpą laiką išmokti kuo daugiau, gauti geros praktikos ir užmegzti tam tikrus santykius, kurie to ateityje gali padėti. Pakalbėkime apie santykius. Kokie tavo būtų patarimai, kaip rasti tų teisingų ryšių, kur dalyvauti, kaip susiplanuoti, nes nėra taip lengva, žinai, man reikia dabar tam tikrų kontaktų, kuriuos rasti. LinkedIn'as, bet šiaip apie gyvus kontaktus kalbant. Taip, tai iš esmės, tokia paslaptis, vaikystėje norėjau būti šefu. Virtuvės šefu? Taip, virtuvės šefu. Ir iš esmės irgi reikėjo rasti kažkaip santykių tokį tinklą reikėjo užregzti, kad susipažinti su kitais šefais, kad vis tiek, mano planas buvo visiškai toks pats, kokį ir dabar turiu, tai yra užmegzti santykius, daryti praktikas, mano pirmoji praktika buvo virtuvėje ir kažkaip, prisilaužti. Tai iš esmės, ką aš dariau ir mano strategija ir dabar, yra būti ten, kur yra pagrindiniai, tos industrijos žmonės. Tai labai dažnai tai nebus networkinimo renginiai, nes iš mano patirties networkinimo renginiuose būna žmonės, kurie labai nori networkinti ir kuriems labai reikia tinklo. Tai iš esmės tu užregsi tinklą su tokiais panašiais žmonėm, tai irgi yra labai gerai, nes tai yra žmonės, kurie gali ateityje daug užaugti ir tikrai labai įdomu su jais kalbėti. Bet jeigu nori iš karto kalbėti su aukščiausiais tos industrijos žmonėm, kur aš eidavau, pavyzdžiui, kai buvau norėjau būti šefu, eidavau į metų šefo, pavyzdžiui, konkursą. Tai irgi ten yra tie visi šefai, bandydavau kažkaip kalbėtis, su jais bendrauti, užkalbinti ir panašiai. Tas pats dabar. Einu ne ten, kur žmonės eina susipažinti, o ten, kur jie nori kažką išmokti, kažkuo pasidomėti. Tai dabar bus, pavyzdžiui, Baltic VCA Summit renginys, tai ten bus visi žmonės iš fondų, iš startuolių fondų ir jie ten tiesiog bus pakalbėti su savo draugais, bus ten, kad pasižiūrėti tam tikrų pranešimų, kurie jiem įdomus. Ir jeigu tu nori daugiau su tokiais žmonėmis bendrauti, turi į tą renginį ir tada tu nebežiūri į pranešimus, o tu ieškai, kur ten žmonės eina parūkyti, kaip tu gali šalia ateiti ir pakalbėti. O to visai, jeigu jau sakai, norėjai būti virtuvės šefui, dabar domiesi investicijom, ar nėra tokių abejonių dėl savo kelio, ar iš tikrųjų taip lengva tau išbūti tokiai tiesiog linijai? Tai iš tiesų, turbūt jokiam jaunam žmogui nėra lengva pasirinkti ir likti prie kažko. Bet kaip aš įsivaizduoju, aš kaip norėjau būti virtuvės šefu, tai buvo kažkur 2 metų tokia svajonė ir viskas pasibaigė mano praktika, nes supratau, kad tai tikrai nėra darbas, kurio ieškau. Dabar po jau iš esmės 3 praktikų industrijoje, po 2 metų jau daugiau su pusė darbo fonde mūsų mokyklos, kalbėjimo su profesionalais, suprantu, kad iš tiesų tai noriu daryti ir aš manau, kad ta tikra darbo praktika tikrai labai padeda žmogui suprasti, ką jis nori veikti gyvenime, nes tu pabaigi universitetą ir jeigu tik tada paragauji, ką tu iš tikrųjų turi daryti gyvenime, tai turbūt baisu truputėlį bent jau man būtų. Tai tas truputėlį padeda, plus tai, kad aš turėjau mentorių 3 metus, tai man po 2 metų buvo toks, kad gal man jau nusibodo, gal ieškoti kažko kito, bet kai kažkas tave pralaužia pro tą žemiausią tašką ir tu vėl pradedi kilti ir jau tada tau iš tikrųjų pasidaro įdomu, nes tu daug žinai, tai tau ir leidžia pasilaužti ir kad tau liktų įdomu kažkas. Tai yra vadinama ta Dunning-Kruger tas efektas, kur tu apačioj esi, kai jau vidutiniškai kažką išmoksti, tai tu manai, kad tu labai labai mažai žinai, dėl to tavo pasitikėjimas yra žemiausiam taške, o tada, kai pradedi vėl daugiau mokytis, po truputį pasitikėjimas didėja. Kaip tu pats vertini, investavimas kiekvienam žmogui, čia yra būtinas kaip higienos toks dalykas, ar čia vis tiek tai turėtų daryti specialistai? Ir, žinai, kiekvienas turėtų daryti savo darbą, kaip tariant. Tai iš esmės, tas investavimas priklauso, kaip nori būti įsitraukęs. Jeigu tik finansiškai tu žiūri, tai iš esmės manau, kad tai yra tikrai būtina, nes mes matome iš pasaulio praktikos, kad jeigu žmogus investuoja visą gyvenimą bent jau po truputį kas mėnesį ar kas metus, tai jis tikrai turės geresnį gyvenimą ir tau nereikia būti investavimo profesionalu, kad tu užsidirbtum taip, kaip visi kiti užsidirba arba net daugiau. Tu paimi tą, ką jau kalbėjau, tą akcijų krepšelį, investuoji ir tu gauni vidutinę rinkos grąžą
tu gali ramiai miegoti, tau nereikia į tai žiūrėti, viską už tave padaro pati rinka. Kai kurios kompanijos išgyvena, kai kurios neišgyvena, bet tu žiūri, kad istoriškai tavo vidurkis po truputį kiltų. Ir tu ten ir meti, ir negalvoji. O iš esmės, jeigu tu bandai ieškoti kompanijų, bet tu negali pilnai tam skirti viso laiko, gali tikrai būti atveju, kai bankrutuos viena iš tavo kompanijų arba kažkas jai nutiks ir tu prarasi pusę portfelio. Tai kai yra labai diversifikuotas portfelis, tau nėra šios problemos, tu tikrai naktį gali puikiai miegoti. Ir tai yra labai svarbu vis tiek, nes tavo pinigai nuvertėja, tu turbūt negali savo pajamų taip greit didinti, kaip tau gali didinti pajamas investicijos ir manau, kad jeigu tu nori gyvenime gale nustoti dirbti, tai būtinos yra investicijos. Vat apie tą nustoti dirbti, tai jeigu nuo 20 metų investuoti, tai po kokį procentą ir po kiek metų galima būtų tikėtis jau užsidirbti algą, kurią gautum tais metais? Tai turbūt priklauso nuo kiek investuoji. Daug dalykų, jo, aš suprantu, bet ar tai, nežinau, knygose esi skaičius, kad 10% čia tokia higiena yra, tiesiog... Skirti, turėtų manyti. Taip, skirti ir investuoti. Tai iš esmės, manau, kad irgi nuo kiekvienos žmogus priklauso, aš bandau skirti apie 60% visko, ką gaunu, nes tiesiog jaunam amžiui, jaunam žmogui nereikia turėti labai daug išlaidų, nes tikrai tėvai padengia ir maistą, ir nuveža į mokyklą, ir sumoka už mokyklą. Jeigu tau pačiam tai reikia apmokėti, tai žinoma bus mažesnė suma, bet tol, kol tavo padengia būtinąsias išlaidas, tai tu gali viską, ką gauni papildomai, ir skirti investavimui. Tai nebus didelė suma, bet bus kažkas. Kai tau reikia, taip sumokėti savo išlaidas, dar į tą gyvenimo, turbūt etapą neprijau, bet spėju, kad bus irgi apie 10-20%. Ir tada, kai tu daugiau užsidirbi, tada tavo ta suma gali didėti, procentas nuo atlyginimo gali didėti, nes mažesnis procentas nuo atlyginimo padengia tavo būtinąsias išlaidas, ir tu, pavyzdžiui, gali gal 50% skirti, nes kitas 50% tau padengia visas tavo būtinąsias išlaidas ir dar daugiau. Bet apie tą pačią logiką investavimo, jeigu tu investuoji, ar reikėtų tą grąžą, kurią gauni iš investicijų, irgi investuoti lygiai taip pat ir, kad tokia eksponentė, augtų, ar pasimti ir išlaikyti tą tiesiog investicinę visą sumą. Taip, tas compounding, tas sudėtinės palūkanos principas. Tai žinoma, reikia palikti, nes tu nori, kad tavo pelnas uždirbtų daugiau pelno ir jeigu tau nereikia dabar kažkokių pinigų, tai ir palik ir leis tam pelnui dirbti, nes tada kitu atveju tai tu praktiškai investuoji į obligacijas, į indėlius ir ta nieko nedarai su pelnu, tai nelabai apsimoka. Ir ta Buffetto taisyklė yra, kad sako, niekada neleis sudėtiniam palūkanom sustoti. Tai yra niekada neišsiimk pusę ir visko, niekada neleis portfeliui nukristi 80%, nes, kaip visi sako, sudėtinės palūkanos yra vos ne 8 pasaulio stebuklas ir iš esmės tai yra, tikrai magija, kaip tai veikia, bet tai yra matematika galiausiai. Žiūrėk, bet jeigu taip visi labai, ypač investuotojai, tiki investavimu ir grąža, daugelis, kurie nesusidūrė, vis tiek turi tokį skeptišką nuomonę. Bet kodėl draudimo kompanijos nedraudžia, jeigu tai atrodytų toks, visus verslus gali drausti, yra tai tam tikrų rizikų, bet šito niekada draudimo nebūna. Aš kaip tik skaičiau knygoje, kur buvo gana skeptiška nuomonė apie investavimą, neva tai čia yra labai rizikingas dalykas, bet kokiu atveju vis tiek prarandami pinigai, ten buvo tokia autoriaus teorija ir pasakymas, kad tai nekilnojamo turto, tai žiūrėk, yra akivaizdu, tai taip. Nes nekilnojamo turto tai visi suprantam, kad yra akivaizdu, tik tai netokios grąžos yra lyginamas. Jo, bet nekilnojamo turto nukritimo vertės irgi niekas nedraudžia, jeigu tu nusipirki brangiau ir parduodi pigiau, tai tau niekas to skirtumo nepadengs. Nes vis tiek tam tikro turto klasių kainos visas svyruoja ir tas pats ir su akcijų rinkom. Tai jo, vienais metais gali pakristi, bet to, kol tu neparduodi, labai didelis šansas, kad per laiką atsistatys. Nebent pati kompanija negali išgyventi, bet jeigu mes jau kalbam apie akcijų krepšelį, tai jo, tai kaip ten kai kurie net lygino su lažymu. Tai jo, labai trumpalaikiam laikotarpiu, jeigu tu bandai spėti, ar mėnesio gale akcijų rinka bus pakilus ar nukritus, tai jau iš esmės yra lažyba. Bet jeigu tu išeini ir jau kalbė apie metus, 2, 5, 10, 20, tu jau per laiką gali priartėti prie garantavimo, kad tikrai po tiek laiko akcijų rinka bus teigiama. Tai iš esmės po 50 metų, jeigu pasaulis nesusinaikina, aš galiu pasakyti, kad indeksai ir akcijų krepšeliai bus teigiami, nes jeigu plačioji ekonomika auga, tai akcijų rinkos irgi auga. Apie specifinės kompanijas jau nebežinau. Jo, tai dėl to draudimo, kaip tu manai? Jo, tai iš esmės
aš nemanau, kad turėtų investicinės grąžas drausti, dėl to, kad draudimo kompanijom tiesiog neapsimoka, jos pačios investuoja ir, žmonės yra labai neracionalūs, tai pavyzdžiui, gali būti, kad nusipirks kažką už labai per daug brangaus ir tada parduos pačioje ir tada akcijų birža atkris. Tai, iš esmės, draudimo kompanijos, aš kaip suprantu, nuo pačio žmogaus kvailo elgesio nedraudžia, tai šitą atveju turbūt tas pats. Labai geras atsakymas, labai to ačiū. O pakalbėkim dar apie gyvenimo balansą. Ar tu pats savo gyvenimą vertini, kad jisai balansai yra, ar vis dėlto pasieki tam tikrus kraštutinumus? Tai aš manau, kad tas balansas kiekvienam žmogui skirtingai yra, tai nėra, kad 50% ilsiesi, 50% dirbi. Ir iš esmės, manau, kad kiekvienam žmogui reikia rasti tas ribas. Tai čia iš Jordan Peterson atsimenu, vienintelė turbūt jo frazė, kur man tikrai patinka, tai yra, kad sako, jaunystėje tu turi rasti savo ribas ir tada pasiekęs tas ribas bandyti nebeprieiti prie jų. Tai iš esmės, jeigu tau pavyksta labai ankstyvam amžiui rasti, kiek tu gali dirbti, kol nepervargsi, kol tu nesudegi, tai iš esmės, jeigu tu randi tas ribas, toliau gali ir nebeprieiti prie jų. Ir manau, kad dabar kol kas, kadangi man pats mano darbas labai patinka, man yra įdomu ir aš jau žinau, kur plius minus tos ribos yra, tai aš galiu, žinot, kada man reikia sakyti stop, kada aš galiu dirbti daugiau. O kada tu sakai savo stop? Tai iš esmės, jeigu aš jau nebegaliu gauti bent jau 7 valandų miego, jeigu aš visą savaitę negaliu nei valandos skirti pasivaikščiojimui, paskaitimui, pasportavimui, tai aš sakau, kad gal nukeliam šitą darbą, arba gal truputėlį šiuo metu reikia nudeleguoti darbo kitiem, arba paprašyti kitų pagalbos. Bet iš esmės, manau, kad pagrindinis dalykas, ką išmokau per praeitus metus, tai yra, kai tiek daug aplink tave siūlo tau kažką daryti naujo, prisijungti prie naujo projekto, daryti daugiau. Tai mano anksčiau gyvenime taisyklė būdavo sakyk viskam taip, nes to papildomas galimybės. Bet per laiką, kai tu prisėmė labai daug atsakomybių ir tau pradeda dar dažniau sakyti, gal darom šitą, gal nori įkurti čia verslą, gal nori įkurti čia platformą, tau reikia suprasti, kad viskam reikia laiko ir jeigu tu nori viską kokybiškai padaryti, tu negalėsi tiesiog gyventi. O to lengva pasakyti ne? Iš pradžių nebuvo lengva, nes atrodo, kad kaip ir savo prieštarauju savo jaunesniam matui, bet iš esmės dabar, aš tikrai bandau labai stipriai atsirinkti, kas aš manau gali būti labai sėkminga ir prie ko man reikėtų būti prisidėjus, ką reikėtų gal pabandyti, bet dar pilnai neprieiti prie to, o prie ko reikia tikrai dirbti, tai yra tie pagrindiniai mano gyvenimo darbai ir ką aš dabar veikiu ir prie to tam skirti visą laiką savo. Ačiū tau labai, jau mes artėjame link laidos pabaigos ir prieš pat pabaigą norėčiau tavęs paklausti, jeigu galėtum visiems pasaulio žmonėm palinkėti, nepriklausomai nuo to, kokio amžiaus, kurie gyvena, kokia būtų tavo žinutė jiems? Daryti kuo daugiau klaidų ir mokytis iš jų. Ačiū tau labai. Ačiū, Laura. Šią ir kitas laidas jūs galite žiūrėti Delfi TV arba Delfi YouTube kanale.